turėjom labai blogas rungtynes, blogų atkarpų rungtynes, nes liktai ėjome tą žaidimą, kontroliavom gynybą, bet kaip visą laiką, tos pačios klaidos, kaip minėjau ir tau prieš rungtynes, paskui reikia sugrįžinėti, liktai sugrįžtant, tai kažkokie neprognozuojami dalykai prasideda, ten aleiupus bandau užmetinėti, kur dar galėtumėm liktai žaidimą grįžti, bet aišku, per daug paleidžiame. Tai tiek maždaug. Tai ta bangavimo yra kažkokia galimybė paaiškinti, kas atsitinka, nes startas geras, po to irgi minus 17 sugebėjot atkurti intrigą, bet taip ir nepavyko rinčiau pasivaikščioti. Aš manau, jeigu keitimai funkcionuotų, nu, tikrai nebūtų blogiau, bet keitimai, jeigu nefunkcionuoja, mums sunku žaisti polime ir gynybai tas pats sunku žaisti. Jeigu ten, kur žaidžia 5-6 žaidėjai pagrindė, čia yra problema. Kiek pritruko šiandien aukšto ūgio, Pacevičius, kaip ir minėjot, negalavo šiek tiek, bet žaidė geras rungtynes ir Dželetovičius per 3 minutės gavo 4 pražangas. Nu tai viską tai ir pasako, kad vis tiek Pacevičius ten serganti žaidžia, jam reikėjo didelį krūvį laikyti. Nepasakyčiau, kad jis ten labai nusileido kažkur tai priekiniai linijai, bet vis tiek nu, ne, tas pojūtį žaidimo ne tas buvo. O Dželetovičių po to jau nebeleidot su 4 pražangom, manėt, kad nesusitvarkys, kad šaltas jau nieko nebenuveiks? Na, aš nemanau, kad jis ką nors paskui būtų dėjęs naudingo. Nes? Nes nieko sakau, nematau, kad būtų dėjęs kažko naudingo. Nei gynybui, nei polime. O šiaip leis, kad tik tai išleis, tai nematau tikslų. Nes ten sakau, dar vis turėjom šansą sugrįžti, įsikabinti ir kad išėjęs kažkuris tai žaidėjas nuo suolo šaltas ir išgelbės mus, tai nemanau, kad tai būtų buvę. Kalbant apie Marių Valinską, šiandien sužaidė geriausias karjeros rungtynes, kur mato didžiausias problemas prieš jį šiandien gynyboje? Nu jie, jie atakavo mūsų pirmą numerį, jeigu Valinską paimdavo antras dengt ar trečias, vis tiek kitas žaidėjas mūsų pirmą atakodavo, tai tokia ir problema ir visi žino šitą. Bėda ir mes žinom ir visi žino, tai čia nieko nuostabaus, bet Valinskas ir prieš tai turėjo neblogas rungtynės su Šiauliais, gerai jaučiasi, užtikrintas, darė rezultatą. Kiek apskritai mato šitos komandos problemas gynybo ir kalbant apie Dželetovičių ir apie Corey Alleną, kuris šiandien vienas prieš vieną sunkiai tvarkėsi? Šiandien vienas prieš vieną daug kas sunkiai tvarkėsi. Čia dabar reikia galvoti, ar nespėjo po praeitų rungtynių atsistatyti, gal reikėjo laisvą dieną duoti, ar nedasportavę, ar persportavę. Tai visą laiką galvoju kažkas, kad blogai, bet čia tą aukso vidurį ieškosim, kada mes jį surasim, nežinau. Polime neblogai judėjo kamuolys, 23 rezultatyvus perdavimai, bet pataikymas nebuvo labai geras, 42%. Kuo aiškinat jūs tai? Nu taip, kad reikia pataikančių žmonių, nu, turim kaip ir vieną metiką, ryškų Šaulį ir Kuksiką. Kiti žaidėjai gali mes, gali nei mes, nu, nežinau, žaidė su Kėdainiais, pas jos 3-4 pozicijos metę gerų procentų. Pas mus priklauso nuo dienos. Ir kiek skaudus toks pralaimėjimas, nes prieš tą komandą, kuri turėjo tiek pat pergalių ir dar žaidėt namuose šiandien su jie? Taip, labai skaudus, nes šitą pergalę jam duoda pranašumą. Lygiai turėjom pergalių, vieną dabar daugiau turime, mes vieną mažiau, tai tokiai svarba, labai svarbu. Labas vakaras, džiaugiamės pergalę. Pirmiausia ir smagiausia, kad labai nevykus rungtynių pradžia, niekai 5 minutės atrodo, mes polime nieko negalėjom susikurti. Aišku, ten Pasvalys daug nepabėgo, bet vis tiek ta neramina pradžia mūsų. Agresyvumo nebuvimas ir taip toliau. O paskui pagavom antram kelinį, tai čia tikrai gerai žaidėm, ypač polime. Ketvirtas kelinis vėl. Ta persvara tokia saugia turėjom, sustojom, leidom bereikalingai sukurti intrigą. Tai kuo jūs aiškinat būtent tą bangavimą, tą prastą startą ir plus 17 turėjo? Rotacija. Rotacija ir ne tai, kad tie žmonės, kurie nuo suolo, bet turim žmonių, kurie sirgo visą savaitę, praleido praeitas rungtynės ir aš žinau, kaip jiem yra sunku, nesportavus tokį krūvį iš karto gauti.
Tai dėkoju vis tiek visiems žaidėjom, nes tikrai pareikalavo daug, daug jėgų. Tai manau toks toksai paviršutiniškas pasiteisinimas ar paaiškinimas, o daugiau reikės giliau žiūrėti per vaizdo įrašą, kur taktinis klaidas buvo. Kiek buvo akcentas šiandien žaisti per aukštą ūgius, dažniausiai varžovai prieš Pasvalį taip ir žaidžia, ir jo labiau, kad dar Dželetovičius per 3 minutės gavo 4 pražangas. Nebuvo nuo pat, kad mes nuo prieš rungtynės būtumėm to labai didelį akcentą užsidėjęs, kiekvienos rungtynėse tą kamolių Paulių įvedam, šį kartą pamatėm, kad nuo pat pradžių neblogai tas veikia, tai žymiai daugiau įmetinėjom tų kamolių, bet varžovai prisitaikė, pradėjo spaustis, atsirišo rankos mesti iš toli, tai to ir pasinaudojo. Ir būtent Mariaus Valinsko karjeros rungtynės, 29 taškai, 31 naudingumo balas, kaip vertinat Mariaus rungtynės? Ideali savaitė Mariui, vidury savaitės taurės rungtynės Šiauliuose, tempė komandą, šiandieną irgi, tai didžiausiai sveikimai Mariui ir džiaugiamės kaip ir dėl kiekvieno žaidėjo ir duala dvi rungtynės iš eilės geras turėjo ir jautėsi tie žaidėjai, kurie, kaip sakau, dėl lygos nepraleido, tai jie tokio geram ritme ir su Šiauliais daug žaidė minučių ir pratesimas ir taip toliau. Tie, kurie prasirgė, matosi, kad šiek tiek trūksta ir kvapų ir taip toliau, bet, kaip sakau, kiekvienas žaidėjas mums svarbus, kad ir ten išėjo, kai kurie žaidėjai vieną ataką apsiginti, tą gerai padarė, komandą laimėjo. Apskritai, kaip vertinat Mariaus progresą, antras sezonas praėjęs irgi buvo neblogas, šį startas gan sudėtingas buvo, dabar atrodo tikrai įsibėgėja. Vertinsim po sezono, nes vis tiek jauna komanda ir jauna žaidėjas, jisai turi atsirasti tas stabilumas ir mes to siekiam ir pas Marius to siekia ir sakau, reikia vertinti po sezono, kol kas yra gerai, bet negalim kaip mėgstam sakyti, užsiniuniuoti ir taip toliau. Sunkus darbas, aišku, jam padeda. Titas Sargiūnas prisijungė prie komandos, šiandien dar nedebiutavo. Taip. Kaip vertinat jo galimybės komandoj, koks jo vaidmuo turėtų būti ir kaip tikitės, ką duos jisai? Aš su ta mintim, kad vat Mariu mes matom antroji pozicija, aš kaip minėjau, praeitoj spaudos konferencijoje mes ieškojom pirmo numerio, mes suprantam, kad Arčis mūsų smegenis ir mūsų varikliukas ir jam reikia duoti palsėti. Mes norim šalia Arturo turėti Marių žaidžiant antroje pozicijoje. Tai mes ieškojom to jauno žaidėjo, kuris nori kabintis, nori, kaip sakau, mes negalim pažadėti labai daug minučių, bet tų minučių bus ir kad jos būtų energingos, agresyvios, tai mes tikim Titu, aš pats su juo dirbęs esu jaunimo rinktiniai, tai žinau jį ir aišku, jis turėjo vieną treniruotę su mumis, tai normalu, kad mes šiandien tik tai kritiniu atveju būtumėm jį naudoję. Bet manau, ketvirtadienį vėl žaidžiam Pasvalį taurės rungtynės, tai tikrai gaus labai daug žaisti. Kaip bus sunku žaisti tą pačią komandą antrą kartą per kelias dienas? Nežinau, sunkiausia gal bus tai, kad tos rungtynės nei mum, nei jam nieko nelėmė. Tai va čia manau, kad tas akcentas bus, bet mes tikrai turim išnaudoti žaidėjams, kurie sunkiai dirba per treniruotes ir negauna tiek daug minučių pasireikšti Lietuvos krepšinio lygui. Tai naudosim didesnį rotaciją, aišku, ne, kaip sakau, neatvažiuosim pabūti, vis tiek atstovaujam miestą ir taip toliau ir komandos pavadinimą, tai manau, abiem komandom bus sunku su nusiteikimu ir taip toliau, bet treneriai turi padaryti savo darbą. O šios rungtynės lėmė nemažai, nes vienodai pergalių turėjo, dabar aplenkėt varžovus, tai kaip vertinat būtent tai, kad pavyko laimėti prieš turnyro lentelės kaimynus, kiek yra svarbu būtent šioje situacijoje? Žinot, kai laimi prieš aukščiau esančią komandą, tu labai džiaugies, kad tas netikėtas taškas, kai laimi su kaimynu, tai džiaugies, kad praktiškai dvigubas taškas, tai kiekvieną pergalę, ir aš pasikartosiu ir mum, tai jaunai komandai, čia tų pergalių nesimėtų į kairį, į dešinę, tai kiekvieną norim pasidžiaugti, bet iš to, tas sakau, tas džiaugsmas rungtynės veja rungtynės, todėl reikia išlikti alkanie ir toliau norėti to agresyvumą. Petrilevičius nemažai čia yra praleidęs šitoje arenoje, nemažai žaidės, jūs čia treniravęs, kaip jūs jautėtės, kaip komanda jautėsi būtent tie žaidėjai, kurie grįžo į Pasvalį, ar yra kažkokie sentimentai dar likę? Aš nežinau, Pauliaus reikėtų klausyti dėl jo, mes apie tai su juo tikrai nekalbėjom, nei po rungtynių, ypač prieš rungtynės turėjom ten jo kelią vieną kitą, bet aš jaučiuos gerai, aš jau pernai grįžau po to pirmą kartą, vadinkim, tai jau šį kartą mažiau. Kažkokio tai jaudulio ar to kažkokio tai skirtinio jausmo, matyti veidai, viskas gerai.